Kotryna, na, ar tu galėtum sužinoti, kada autobusas į Klaipėdą? Taip, žinoma. Labadiena, jūs paskambinote į informaciją telefonu. 118, Gustė klauso. Labadiena, norėčiau sužinoti, kada artimiausiu laiku išvyksta autobusas iš Kauno į Klaipėdą. Minutėlę palaukite. Gerai. Taigi, artimiausių laikų iš trečios aikštelės išvyksta autobusas iš Kauno į Klaipėdą, 15:45. Ar galėtumėte pasakyti, 9:00 jis jau bus Klaipėdoje? Taip, žinoma. 18:00 greitasis autobusas jau bus Klaipėdos autobusų stotyje. Labai ačiū už suteiktą informaciją. Viso gero. Viso geriausio. Geros dienos.